pačius renka po 13 su pusę taško. Tikrai ataka, Pipiras du lengvi taškai renka tuos taškus, dabar Arlauskas po krepšiu. Ir Vitalijus Kozyrius labai sudėtingos situacijos ir vėl pabėga į priekį delikatesas. Ir čia vienama čia pirmasis kėlinys klostėsi apylygiai, čia Joniškė, ten delikatesas po pirmą akis su Šiaulių ekipo žaidėjais ir sezoną migruoja tarp šiaulių žaidėjų. Vėlis Šalka, jo prasiveržimas išėlės ir iškovojo serijoje pergalę 3-2 ir iškovojo čempionų titulą. Skubuotas jo sprendimas yra netikslus, vėl greitas delikateso išpolis. Antrasis šansas, Gedrius savo tikslio visus 5 tolimus metimus prametė Nedas. Gedrius Stankevičius.